O galim, a ver, pavalyt. Nu dabar geriau, galim pradėti? Tai gal, labas rytas. Aš tu to įsivežiu išvyką, iš tikrųjų gaila, kad važiuojam penkiesi, bet bus gerai ir važiuojam į vieną iš tų ilgesnių kelionių. Ne, fainiausiai važiuojas. 60 km laukia į Akmenės, Ventos vidurinę mokyklą. 60? 200. 200. 200. 200. Tai patogiai ar pas fainą kėvrą? Patogiai. Bet Ventoj vat gyvena kėvreliai. Vat bazaras vienas prie vieno. Kur ir atei. Čia važiuok. Gal žinot, kur Ventos vidurinė mokykla yra? Kažkas labai prašė praeitą kartą valgyt. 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 Hardest work is undercover when I'm suffering. Early mornings, you remind me where the hell have you been? Was walking on the thing last, why the feel the same? I said the same, baby, the same, baby. Fuck your man. Vent to cave, vent to cave, tell how you stay now. Kas leido? Ne aš čia. Iš jūs atėjau pažiūrėti, kaip tu, taip pat ir iš toli mačiau. Aš dabar ne tektonikas, ar ne? Dar ne. Tu stok, stok, pala, pala, neprikoli. Vyri, aš esu, stok, neprikoli. Ne, neprikoli, nu, visi žiūri. Nespaudžiam? Ne, nespaudžiam. Gerai. Pasiko gaut kortelės, ne? Aš tau visada esu, aš jai kuktuosi mūsų. Tai kas geresnė tėtė, kas geresnė Esu Ventos mokykloje, aš kaip liūna pasidarė, sakau, reikia grįžti pas savo šeimą, nes trūksta man. Ten atvinė vidu. Štai mano šeimą. Yeah! Radio kreikia! Tai ką, mėly draugai, viskas, paskutinė mokykla. Zipėžys baigė savo kelionę. Tai ką, dabar kažkuri paskutinė mokykla laukėt, mes atvažiuosim su radio! Zibežys ateina kartu į tavo mokyklą.